Šiandien vyksime į daugiadienę ekspediciją, į bene seniausią kalną pasaulyje, skaičiuojantį 1,5 milijardo metų. Šis kalnas vadinamas dingusiu pasauliu dėl savo struktūros, gyvūnų ir paslapčių. Na gal neliesiu medžių, nes dar kokią gyvatę nupurtysiu. Indienai mano, kad čia skrenda mirusiųjų sielos, taigi deduosi kuprinę ant pečių, jūs įsitaisykite patogiai ir keliaujam. Yes. Pagaliau stovykla. Šiandienos žygį baigiau, einu ilsėtis. Nameliai bei įdomiai padaryti, ne? Iš medžio ir molio. Ir vietiniai vaikučiai gyvena netgi šitoj stovykloje. Praktiškai pas vietinius apsistojam. Ale. Nuo šiandien vandenėlis iš upės. Pajau šiek tiek aukščiau upę. Nenoriu vietinių prakaito skronę. Ragauti. Bandom. Nebloga. Vėsus vanduo. Na štai mano palapinė. Tikiuosi naktį nelis, leis man išsimiegoti. Vaikai laksto. Norėčiau kalbėti ispaniškai, būtų labai įdomu pabendrauti su vietiniais žmonėmis. Papasakotų, kaip jie gyvena. Jie yra beje senieji indėnai. Juos vadina indigenous people, senoji bendruomenė. Na, kyla vėjas. Tikiuosi, kad tas pilkasis lis trumpai ir ant manęs tualeto neužneš. Labas rytas. Naktelę praleidau palapinėje. Tiesą sakant, organizuojantis asmenys pamiršo ir miegmaišius ir kilimėlius. Bet nieko, nebuvo taip šalta, tai miegmaišių neprisireikė. Tiesiog kieta buvo miegoti. Gerai, kad nelyja naktį. Žinau, gal pusę nakties pamiegojau, pusę prasvajojau. Bet vis tiek pailsėjau. Šiandien kopsiu aukštyn. Visi ruošėsi. Na, naktį nebuvo šalta, tai man pasisekė. Ryte irgi iš tikrųjų šilta, bet labai kanda mažos musytės. Tik randa tarpelį iš karto tarpuoja. Tai geriau su ilgais rūbais pasivaikščiosiu, kol nepradėjau žygę. Šiandien laukia graži diena, lipant į kalną galėsiu maudytis po kriokliu. Štai tokie pusryčiai. Bandelė, kiaušinienė ir sūris. Pradedu antros dienos žygį. Saulė šiandien kepina nuo pat ryto. 9, bet jau karšta. Na, tęsiu savo piligriminę kelionę aukštyn į kalną. Šiandien pasieksiu tik papėdę. Radau tikrą oazę. Krioklys ir už nugaros kalnas. Eisim maudytis čia. Pailsėsiu.
būtų norinčių paragauti šviežio skanaus ananaso Venesueloje, šalia Roraimos kalno ir krioklių. Buenas, deliciosa. Pasakos. Saldus, skanus. Pasiekti Roraimą nėra paprasta. Kelionė nuo artimiausio Puerto Ordas miesto iki šio nuostabaus kampelio yra varginanti ir labai ilga. Užlipti į kalną irgi nelengva. Reikia būti gerai tam pasiruošus, o ir užlipus vargai nesibaigia, nes nuolat tenka balansuoti ant slidžių ir šlapių akmenų. Žmonės buvę Roraime kalno viršuje pasakoja, kad kelionė jiems priminė Frodo ir Semo kelionę su žiedu iš trečiosios filmo Žiedų valdovas dalies. Kiti teigia, kad pasiekus viršų nepalieka įspūdis, jog žmogui čia ne vieta. Tai nusako, koks mistinis šis kalnas ir kiek reikia pastangų norint atsidurti viršuje. Toks jausmas, kad esu dingusiame pasaulyje. Tas kalnas, žinokit, kažkuo tai ypatingas. Ne veltui protėviai meldėsi jam. Kopiant aukštyn jaučiasi kaip vėsto oras. Debesų daugėja. Manau, kad bus tikrai vėsu. Jau taipogi ir kalnas statėja, lipti sunkiau, bet kadangi labai gražus vaizdas, tai ir pailsėti nenodėme. Pasėdi savo, pamastai, pamedituoji. Tikras piligriminis kalnas. Na, kopimas jėgų tikrai reikalauja. Jau turbūt išnaudojau daugiau negu pusę savo baterijos. Kaip rytoj šitą kalną teks užkopti, tai neįsivaizduoju, nes visi šlaitai status. Gal aplinkui dar reiks apeiti. Viskas, antra diena baigėsi, užkopiau į bazinę stovyklą. Čia įsikursiu, pasistatysiu palapinę, užkasiu, atstatysiu jėgas, pailsėsiu ir ruošiuosi rytojaus žygiui aukštyn ant tai vadinamą Stalo kalną. Įsirenginėjom virtuvėlę, stato palapinę, kad galėtų gaminti, jeigu netyčia užlytų. Visi ruošiasi vakarui, persirenginėje, aš ką tik upelį išsimaudžiau, atsigaivinau, labai gera buvo. Ir grožėsiasi vaizdais. Oras pasakiškas, saulutė dar vis šviečia, kalnai tiesiog hipnotizuojantis. Matosi, kad kuomet lietus lyja, tai ir krioklių labai daug būna. Kadangi dabar nelyja, tuo džiaugiuosi. Bet galėtų krioklių būti daugiau. Tai va, ir tikiuosi, kad rytoj ryte vėlgi saulutė švies ir galėsiu grožėtis vaizdais. Pasižiūrėkit, koks vaizdas iš palapinės. Tiesiog norisi sėdėti palapinėje ir grožėtis vaizdu. Gal net ant kalno nelipsiu. Žiūrim, ką žemina. Morkos, agurkėliai. Salotos mums. Kopūstų matau yra, įvairiausių pagardų.
Labas rytas. Na, buvo vėsoka naktį miegoti, dabar dar šiek tiek vėsoka, bet šiandien matosi, kad labai graži diena bus, nei vieno debesėlio. Šis kalnas pasižymi debesuotumu. Tai čia turbūt nusišypsos sėkmė, jeigu gerai viskas matysis ir viršuje, ir nelis. Gražiai vietoj tualetas pastatytas. Vakar pozavo visų saulėlydžiams. Vietiniai darbuotojai gamina pusryčius. Me miró a mí y me dijo eso y yo. Pasižiūrim, kągi gamina. Tarkuoja, gerai laiką leidžia. Son todos buenos cocineros acá los hombres, ¿eh? Savo juokauja. Acá Jorge también. Pusryčiams šviežiai keptos arepos, kiaušinienė ir sūris. Nuostabioje vietoje išlindo ką tik saulutė, tai šis pasaka. O tai prasideda antros dienos žygis. Tiesiog stačiai. Taip ir visą dieną bus, ne tik, kad prasideda. Laiptai kokių 30 cm kiekvienas. Ir varai aukštyn. Dėl aukščio skirtumo viršūnių ir apačioje esančio miško klimatas yra skirtingas. Viršūnėse vėsiau, dažni lietūs, o papėdėse tropinis, šiltas ir drėgnas klimatas. Ir nors kalnai atrodo gan skurdžiai, iš tikro viršūnėse apstu gyvybės. Prie tos aplinkos prisitaikė nemažai išskirtinių augalų. Venesuelos Gvianoje užfiksuota apie 10 000 augalų rūšių, iš kurių 2,5 tūkstančio esančių viršūnėje. Apie trečdalį jų nėra niekur kitur pasaulyje. Šalia vertikalios sienos iškrenta labai daug kritulių. Ir matot, augmenija visai kitokia. Nes neužkyla debesis iki kalno viršaus. Drėgna jaučiasi, tokia vėsuma gera. Išėjau, kai buvo karšta stovyklavietėj, o čia praktiškai džiunglės šioje vietoje. Eime kartu su manim. Prasieisime šiuose džiunglėse. Čia turbūt netgi ir vandens pasipildysiu. Manau, kad... Aha, vėsus. Keista, kad džiunglėse vėsus vanduo turėtų būti šiltas. Na, bet nubėga nuo kalno. Keli šimtai metrų džiunglių ir tada viskas vėl pasikeis. Visas šlapės, tikrai sunku lipti, bet labai gražus augalai, gražus vaizdai, tai pailsėti yra malonumas. Kai prasiveria tarpas tarp medžių, matosi, kiek dar reikės eiti žygiuoti ir po to lipti. Siena dar tik laukia. Na, bus sunku, bet man patinka. Jei nebus sunku, tai ir čakros neatsivers. Dabar visai kitokios mintis užplūsta, kuomet eini pavargsti, jėgų nebėra, visai kitaip veikia galva. Čia bus mano poilsio oazė. Kadangi nuolatos lyja, tai vandenį gerti galima. Bandom. Koks gaivus pasaka. Reikia ir pailsėti prie čiurlenančio upeliuko. Na, pagaliau priėjau šią sieną. Net neįsivaizduoju, kaip reikėtų tokį užlipti. Alpinistam net neleidžia čia lipti, nes kalnas yra šventas
Ir vietiniai indėnai ir jų palikuonis prašo kalno leidimą, kad galėtų į jį lipti. Tai prašysiu ir aš. Pamatysite, kaip tai atrodo. Paprašysiu ir aš kalno dievų, kad leistų man sėkmingai užkopti ir nusileisti ir parodytų savo grožybės, tačiau nepykti ir apdovanotų geru oru. Visur akmenys. Kiekvieną žingsnį reikia žiūrėti, kur statai koją. Labai lengva paslysti, drėgna. Reikia būti labai atsargiam. Ir taip tolyn tęsis. Matau. Tarsi džiunglių laiptai būtų. Su nukarusiam samanom drėgnom. Įsivaizduojat, kiek čia gyvybės? Nežmoniškai daug. Ir čia pulės čia sėdėtų. Ilgai. Na gal neliesiu medžių, nes dar kokią gyvatę nupurtysiu. Sakė, čia nemažai yra gyvačių. Neleido ir po vieno aukštų krioklių maudytis. Sako, ten labai daug. Paklausiau, kokio svorio kuprinė. Sakė, apie 25 kg, gal šiek tiek daugiau. Ir dar nepatogi, nepamirškit, kad nugara medinė. Jau turbūt pusę užlipau. Esu apžvalgos aikštelėje, bet kadangi esu debesyje, tai nelabai kas ir matosi. Štai ten toliau. Aistakas aukštyn į dangų. Eina savo, ne? Tiek svorio, kuprinė nepatogi. Jeigu įsižiūrėsit, štai tam kalne pamatysit kopiančius nešikus. Tai jau paskutinė aukščiausia dalis, kurią liko man užkopti iki kalno viršaus. Pagaliau šiek tiek atsiveria ir šalia stovintis kalnas. Vaizdai gerėja, nekantrauju. Na, iš toli nesimatė, bet takelis eina tiesiog po kriokliu, kuris atsiranda tuomet, kai lyja. Ohoho. Tai ir išsimaudysiu neblogai. Žinot, kas įdomi? Kai eini per rūką, tai barzda absorbuoja vandenį, taip pat kaip samanos ant medžio. Tai galima iš praktinės pusės įsitikinti, kaip augalai pasisavina vandenį iš rūko ir debesies pačią, nelyjant. Anglų jūrininkas ir keliautojas seras Walteris Larehis teritoriją aplankė prieš 400 metų. Jis ieškojo Eldorado ir pasakiškų šios legendinės šalies turtų. Sugrįžęs pasakojo apie žėrintį krištolinį kalną, nuo kurio viršaus tekėjo upė, net neliesdama kalno šlaito ir krintanti žemyn baisiai uždama. Lyg tūkstančiai didžiulių varpų būtų daužomi vienas į kitą. Šis apibūdinimas atitinka kristalų slėnį, pasakišką kanjoną, kurio aukščiausio plokščio kalno viršūnė žėri rožiniais ir baltais kristalais. Tai yra Raimos kalnas. Iškėlė savo lygų it stalas paviršių į beveik 3 km aukštį. Ilgainiui šia plikos uolos siena kopėjai vis dėlto praminė taką į kalno viršūnę. Viskas, esu viršūnėje. Užlipau į šį dievišką į kalną. Dar esu kol kas debesyje. Laukiu, kada išlys saulutė, prasigėdrins, bus labai gražu aplinkui. Kol kas sėsiu ir pailsėsiu.
Žinokit, nesitikėjau, kad bus toks kraštovaizdis ant kalno. Bet visiškai skiriasi nuo to, kas yra apačioje. Akmenų kokia struktūra. Ir augmenija bus visiškai kitokia. Labai įdomi vieta. Na, visos dienos tokios skirtingos. Pirmą dieną grožėjausi slėniais, antrą dieną iš toli Roraimos kalno, o šiandien buvo smulkioji augmenija ir nuostabus akmenys ant kalno. Na, štai ten matosi stovykla kalne. Na, labai gražu čia. Visiškai kitaip negu bet kur kitur pasaulyje. Kai esi taip aukštai ant tokio seno kalno, tai čia sunku įsivaizduoti, kiek milijardų metų gamta keitė viską. Zulino akmenis, atnešė sėklas. Labai įdomi vieta. Ant kalno įsikursiu stovykloje, čia praleisiu 2 dienas. Jis gerai palepins, galėsiu išsimaudyti vietinėse baseinuose, kurie bus labai įdomių formų. Na, išties kažkas įspūdingo, kraštovaizdis kaip iš kito pasaulio. Dar viena kalno keistenybė, tai rožinis smėlis. Retai kur tokį pamatysi, tačiau čia rožinės spalvos. Einu dabar į viršų, štai ten. Kažkur bus mano stovykla, atėjo manęs pasitikti. Ne kiekvieną dieną gali pamiegoti uoloje ant Roraimos kalno, kuriam yra 1,5 milijardo metų. Bus įdomi patirtis ir vaizdai nuo kalniuko neblogai dar atsivers. Man už nugaros, štai tarsi 3 dievai pasitiktų užkopusius. Na, va, įsikurdinėjame stovykloje, palapinė stovi po uola, iš viršaus varva, nes visur drėgna. Iš tikrųjų labai įdomi vieta, pakankamai įspūdinga, netgi sakyčiau. Štai ten mano stovyklėlė, geltonas palapinės. Keista tiesiog gyventi tokiai vietoje. Bet tikiuosi naktį nelis, nauji kriokliai nesusidarys nuo šitų uolų. Gerai pailsėsiu, išsimiegosiu. Jame patikrinsime virtuvėlę, kur mūsų gidas gamina valgyti. Toks jausmas kaip prieš 1000 metų, nes anksčiau pirmykščiai žmonės degindavo laužą, kepdavosi mėsytę, dabar mums ten pat gamina maistą. Ačiū, kad praleidote laiką kartu, tikiuosi patiko vaizdai ir kalno paslaptys. Kviečiu paspausti like ir prenumeruoti kanalą. Taip pat įsigyti mano knygą Kelionės ant sofos. Čia rasite labai įdomias istorijas iš viso pasaulio.